Panevėžiečiai kviečiami aktyviai dalyvauti pirmalaikiuose mero rinkimuose ir išreikšti savo pilietinę valią. Rinkėjai negalintys balsuoti pagrindinę rinkimų dieną šių metų kovo 16-ąją kviečiami pasinaudoti galimybę balsuoti iš anksto. Šiemet balsavimas iki rinkimų dienos Panevėžio miesto savivaldybės mero rinkimuose prasideda kovo 11-ąją, Lietuvos nepriklausomybės atkūrimo dieną. Balsavimas iki rinkimų dienos Panevėžyje vyks miesto savivaldybės administracinio pastato 1 aukšto foje, adresu Laisvės aikštė 20. Balsavimo laikas nuo kovo 11 dienos iki kovo 13 dienos, antradienį, ketvirtadienį nuo 7 ryto iki 8 valandos vakaro. Rinkėjai norintys balsuoti iš anksto su savimi privalo turėti asmens tapatybę patvirtinantį dokumentą, pasą, asmens tapatybės kortelę arba kitą dokumentą su nuotrauka ir asmens kodu, pavyzdžiui, vairuotojo pažymėjimą. Pateikus dokumentą rinkėjui bus išduotas išankstinio balsavimo lakštas. Po balsavimo rinkėjas gaus voko priėmimo kvitą su užklijuotu specialiu ženklu. Pirmalaikiuose Panevėžio miesto savivaldybės mero rinkimuose dėl mero posto varžosi 6 kandidatai. Ta pačia diena naują merą rinks ir Jonavos bei Joniškio rajonų savivaldybių gyventojai.